Veronika Montvidienė atvirai apie gyvenimą po skyrybų ir patirtus išgyvenimus. Tu neturi ko kaltinti, neturi ant ko kabinti kažkokių tai atsakomybių už savo likimą, taigi nieks manęs neprivertė lauktis vaikų. Kodėl ji nenori pasikeisti savo pavardės? Kol kas neturiu į kokią. Ir ramų į vandenyną perplaukti pasiryžęs verslininkas ir trijų vaikų tėvas Aurimas Mockus. Gavau klausimą, ar tu esi durnas ar drasus? Kiti žmonės prarūko, prageria tos pinigus. Sveiki. Veronika Montvedienė žinoma jau labai daug metų, tačiau man atrodo, kad savo emocijų ji viešai per daug nedemonstravo niekada. Gal ir dėl to, kad dažniausiai būdavo pristatoma tiesiog kaip žinomo dainininko Donato Montvido žmona ir rūpestinga jų vaikų mama. Tačiau po jų dviejų skyrybų Veronika pradeda naujas gyvenimo etapą su nauju asmeniniu amplua. Rugsėjais mamoms tai šiaip jau labai įtemptas laikas, tačiau Veronika Montvidienė mėgsta tvarką savo gyvenime ir dienos rutinoje, tad ji visai nepanaši į buityje užsisukusią mamą. Nors jau kurį laiką savo namuose su vaikais ji sukasi viena. Šių metų pradžioje žinomas dainininkas Donatas Montvidas savo socialinių tinklų paskyroje patvirtino jau kurį laiką sklandžiusius gandus, kad jis ir Veronika skiriasi. Pora kartų gyveno daugiau nei 10 metų ir buvo laikyti išties viena tvirčiausių pramogų pasaulio porų. Tačiau pasklidus gandams dėl skyrybų, Donatas netgi buvo priverstas viešai teisintis dėl savo lytinės orientacijos ir patikinti, kad nėra homoseksualus, bei paneigti kalbas, kad jų šeima iširo dėl to. Kaip tavo gyvenimas pasikeitė, likus pradėjus gyventi vienu su vaikais, ar ne? Nelabai žinau, kaip pasikeitė, tiesą pasakius. Nežinau, techniškai kažkaip tai niekaip nepasikeitė, psichologiškai irgi kažkaip, nežinau, ne, šiaip va, taip va, paėmus realiai, kad ir kaip gal keistai beskambėtų, bet nepasikeitė. Gal aš turiu daugiau laisvo laiko tiesiog, nes vaikai būna ne tik su manim faktas, taip, kad taip ir turi būti, tai tiesiog turi daugiau laisvo laiko. Tai va toks didžiausias pokytis. Tai reiškia, žodžiu, tu ir anksčiau daug laiko viena namie su vaikais praleisdavai. Aš tokią tada išvadą darau. Jo. Tai taip, taip, žinoma. Nu, dabar, aš esu pakankamai savarankiškas žmogus. Darbus, tikslus, turi vaikus ir gyveni gyvenimą. Aš nežinau, nebuvau kažkaip labai priklausoma. Nuo antros pusės. Jo, nei nuo antros pusės, nei nuo kažko tai dar. Tai taip ir liko. Veronika sako, kad jai tikrai nereikėjo po skyrybų pradėti gyvenimo tarsi iš naujo. Ko gero, ji nustebins ne vieną patikindama, kad išsiskyrus jos gyvenimas pernelyg nė nepasikeitė. Žinoma, tai verčia patiems pasidaryti šiokias tokias išvadas. O buvo kokio nors iššūkių, ko nors, kad kažkas tau sunku būtų? Sunku? Nežinau, šito buitinio ar psichologinio. Ne. Buvo tas naujas etapas, kai esi jau suaugusi moteris, bet vėl prasideda viskas. Neprasideda niekaip ir neprasideda iš naujo. Šiaip iš tikrųjų aš sakau taip, kad žmogus gyvena savo gyvenimą, tas gyvenimas yra vienas. Mano manimu, aš taip manau, bent jau vat šioj formoj ir šiuo metu. Ir tu kiekvieną kartą gyvendamas tą gyvenimą, man atrodo, pasitikrini ir tai yra sveika. Tiesiog pasitikrini tą tašką, kuriame esi. Esi laimingas ar nelaimingas, nori pokyčio ar nenori. Ir toliau priiminėji savo sprendimus, savo valia ir eini toliau dėlioji tą savo gyvenimo kelią. Ir dėl to to pasekoje taip išeina, kad, žinai, nebelieka to tokio negatyvo. Tu neturi ko kaltinti, neturi ant ko kabinti kažkokių tai atsakomybių už savo likimą, ten pasirinkimus. Ar kad čia sugadinai man gyvenimą. Jo, nieks tavęs nenuskriaudė, ta prasme, nieks tavęs nieko neprivertė ir
kada tu dėlioji taip savo gyvenimo kelią, tie klausimai jau po to, ar kažkas pasikeitė, ar kažkas sunkiau, ar kažkas lengviau, tokie nebetinka prasmės. Tai tiesiog kada yra tavo pasirinkimas viskame, kame tu esi ir tu tą sąmoningai supranti, tai kažkaip atpuola labai daug tų kažkokių negatyvių keistų emocijų ar kažkokių, nežinau, būsenų. Bent jau man. Reiškia, tu visada buvai labai sąmoningas žmogus, kuris taip ne iš inercijos gyvena, mm-hmm. o labai taip, nu, pareflektuoji su savimi. Jo, būtinai. Aš manau, kad tai yra, aš esu žmogus to nuo vaikystės, paauglystės, ir tai yra, nežinau, mano tokio vat, požiūrio gyvenimo būdo bazė, ir aš visuomet esu linkusi savo pasirinkimus ir savo tą gyvenimo kelią pasekti, pamastyti, sustoti ir paklausti savęs, noriu aš tame būti, ar nenoriu ten, nežinau, noriu, aš esu laiminga, aš va čia ir dabar, ar noriu kažką tai keisti. Atsakau savo šitą klausimą ir tada einu toliau. Sakau, ir atkrenta tuomet vat, visas tos, tokias, nežinau, emocinės nesąmonės. Mhm. Tik tai tie, kad labai sunku kartais, žinai, tą pokytį padaryti. Tai sunku, bet pokyčio nedarimas tai irgi yra tavo pasirinkimas. Faktas, kad yra sunku. Jo, ir atsakomybė. Ir sakau, tas tiesiog pradangina kažkokių tai, kažkokią galimybę kaltinti kažkokius tai trečius asmenis savo pasirinkimuose tame, kame tu esi, buvai, būsi ir taip toliau. Ir dėl to kažkokia tokia ramybė atsiranda labai. Mhm. Pažiūrėjus tavo senesnius interviu, ar ne, uh-huh. tai iš tikrųjų galima susidaryti tą įspūdį, kad visą laiką buvai toksai šeimo žmogus, savo visą pusę gyvenimo, tai tikrai atidavusi šeimui, vaikams, to židinio kurstimui. Ar taip visada ir buvo ir svarbiausias klausimas, ar po skirybų nepasigailėjai to? Na, žinai, kaip atrodo, kad tu turi projektą ir tada nu, vat, kažko mano, netenki. Jo, aš pasakysiu taip, mano projektas yra mano gyvenimas. Mano projektas mhm. esu aš, ta prasme, kaip žmogus ir tas, kas aš esu. Niekada nesigailėjai, kad šeimai atidavė labai daug laiko? Aš nieko netidaviau, ta prasme, aš tas tame, kame tu esi, tu augi kaip žmogus mhm. ir tu niekam nieko neatiduodi. Tu iš to pats, ta prasme, nežinau, esi, egzistuoji, tobulėji, turi patirtį, esi, kas esi, galų gali ir daug labai gauni. Mhm. Tai tikrai ne. Tu niekada to nevadinai nei auka, nei kažkas? Jokiais būdais, ne. Aš manau, kad aš iš to esu, aš esu tas, kas esu, todėl, kad aš tą dariau, ta prasme, ir darau toliau. Tai dėl to, man atrodo, labai neteisinga yra formuluoti ir bandyti ieškoti čia kažkokių aukų, kaltų ar dar kažko. Kad tu kaip šokėja čia paikaukoji savo karjerą. Ne, čia buvo mano sąmoningas pasirinkimas. Taigi nieks manęs neprivertė lauktis vaikų, nieks mhm. manęs neprivertė mesti kažkokių tai darbų. Nieks man per prievartą vaiko neužtaisė. Tai aš labai laiminga. Socialiniuose tinkluose Veronika su vaikais – 10 Adelė ir 7 Kajumi atrodo tarsi geriausi draugai, tik šoka ir linksminasi kartu. Tačiau žinoma moteris nebijo parodyti ir tų smagių video užkulisių. Tai primena greičiau jau visai intensyvų darbą, nei lengvą pramogėlę. Likai Montvidene. Taip. Tai pavardės keisti nežadi? Kaip, žinai, sakau, kol kas neturiu į kokią. Tavo tai... Mergautinė, kaip mes... Brasaitė mano mergautinė pavardė. Nežinau, ne. Aš tiesą pasakys labai stipriai nesusimašiau, bet ir neplanavau keisti pavardės dabar šiuo momentu. Tai jo, likau. Ir mano vaikų yra tokia pavardė. Turbūt... Aš pasilikau šią pavardę ir kol kas neturiu kažkokio tai pagrindo, kodėl turėčiau ją keisti ar norėčiau. Yra daug biurokratijos su tom pavardėm lygiai taip pat. Tai... Nežinau, man toks bereikalingas, man atrodo, tiesiog kažko keitimas, kažkokiu tai principu aš neturiu šiuo klausimu, aš kažkaip labai taip paprastai žiūriu šitą dalyką. Žodžiu, kai keisi, tai keisi su tikslu ir reikalu. Jo, kai jau keisi, tai bus priežastis ją keisti, o tiesiog kaitalioti tai ne. Dar prieš gerus metus Veronika žiniasklaidai pasakojo, kaip jai sekėsi prisijungti prie Donato komandos. Tuomet Veronika džiaugiasi ne tik darbu kartu su artimu žmogumi, bet ir savo patirtimi koncertų organizavime. Prieš kiek tai laiko pradėjai dirbti Donato komandoje? Mhm. Ar dabar tiesi darbus? Ne,
Dabar netesiu, Donato komandoje aš nedirbu, nors tikrai dabar turiu daug patirties koncertų organizavime, darbę su atlikėjais, su renginiais, bet kol kas šitą sritį, kaip sakyti, užfryzinau ir pasidėjau ateičiai tikriausiai. Prieš ištekėdama, Veronika buvo sėkminga šokėja ir dalyvavo pasirodymuose su žinomais atlikėjais. Tiesa, ji patikina, kad net ir geriausi šokėjai Lietuvoje uždirba išties mažai, o didžioji dalis turi dirbti ir kitus papildomus darbus. Ir mūsų rinka yra labai mažytė, tai kiek tu įdedi darbo, pastangų ir kokią didelę tu turi atsakomybę ir kiek tu iš to generuoji pajamų, mano supratimu, tai nėra tas adekvatus kažkoks tai balansas. Tai aš įsivaizduoju, kad įmanoma tikrai pragyventi. Klausimas kaip? O šokėjų amžius yra, kaip čia, reiklus jo, kad... Jo, žinoma. Nors tavo vaikai nėra, visai mažiukai jau, bet dar prieš metus interviu sakėjai, kad tavo vis tik pagrindinė tokio gyvenimo rolė buvo iki šiol mama. Ar vis dar esi toj rolį, ar norėtum, ar turi kažkokį kitą? Aš visuomet sakiau, kad vaikai auga, jie auga greitai. Veronika niekada negali laiko sportui ir kone kasdien žaidžia padelį. Taip pat jos kasdienybė, knygos, meditacija bei domėjimasis psichologija. Turi laiko be vaikų pabūti su savim? Jo, žinoma, kad turiu. Aš nesakau ir niekada nesakiau, kad aš turiu tokį poreikį, nes tada, kada aš esu su vaikais, jie man netrukdo. Ir taip pat vaikai yra pakankamai savarankiški. Pavyzdžiui, lygiai taip pat neturiu jokio poreikio keliauti be vaikų ir niekada nenorėjau, kad tai dabar jau be vaikų varysim. Ir apskritai, vaikštinėjančią parke 39 moterį nesunkiai galėtum sumaišyti su paauglė. Veronika šiandien pažadėjo atskleisti ne vieną paslaptį, kaip bėgant metams išlaikyti tokią tobulą figūrą. Pasakysiu, kad čia yra labai didelio darbo rezultatas ir tikrai ne tik geri genai. Aš suprantu, kad vieniems žmonėms sunkiau sekasi pasiekti kažkokių tai, nežinau, fizinės išvaizdos rezultatų, kitiem paprasčiau. Tai visų pirma, būtinai yra mityba. Bet aš, pavyzdžiui, kadangi turiu labai iš seniai tokį įprotį, aš nemėgstu persivalgyti, kažkaip tai daug valgyti, man labai patinka jaustis, nežinau, lengvai, sveikai ir jau ta mityba tampa toksai gyvenimo būdas. Tiesiog galiu patarti tik tai vieną dalyką, kad pabandyti ilgą laiką padirbėti taip su savo galva ir įpročiais, kad tam tikra mityba taptų gyvenimo būdas ir tu tuomet niekuomet nebesikankinsi jokiom ten dietom ir taip toliau ir panašiai. Sportas, jo, gyvenimas yra judėjimas, būtina judėti, būtina sportuoti, gulint ant sofas nieks nepasidarys ir prisikabinant tik ten kažkokius elektrodus ir panašiai, kurie tipo už jūs pasportuos ir jums... Stebuklais netikiu tu. Ne, stebuklų, jų tiesiog nebūna. Gaila, bet kol kas nebūna. Veronika įsitikinusi, kad kai žmogus pats sau patinka bei spinduliuoja laimę į išorę, tada jis atrodo gražus ir kitiems. Gera išvaizda tau gyvenime daug duoda? Jo, man asmeniškai gera išvaizda gyvenime duoda nemažai. To, ko aš turiu. Ir iš esmės, man kažkaip tai vat, nuo vaikystės, nuo to sporto stovyklų, nuo tos aplinkos, kurioje aš užaugau, ta estetika ir proporcija man kaip žmogui yra be galo svarbi. Man yra nepriimtina ir aš nepatinka toks dalykas kaip apsileidimas. Sakau, proporcija ir estetika, jinai gali būti visokia, bet matosi, kad tai yra gražu. Kad ir kiek metų būtų viešumoje, Veronika niekada nebuvo atlapa širdė, kuri viešai pasakotų apie savo jausmus ir emocijas. Bet viešumoje vis laik atrodo tokia tvirta moteris su savo nuomone. Aha. Ar esi jautri?
Jo, aš esu pakankamai šiaip tai jautrus žmogus, tik tai yra tai, kad aš tą jautrumą vėlgi aš pasilieku sau arba savo artimiems žmonėm, kurie iš tikrųjų mane labai gerai pažįsta, yra pakankamai sąmoningi su manim tame santykyje ir tuomet tu gali, nežinau, tikrai būti jautresnis, atviresnis su jais, bet lygiai taip pat ta mano nuomonė ir tvirtumas, tai irgi pakankamai atviras bruožas, aš tokia esu ir su artimai žmonėm. Veronika sako, niekada nekėlusi savo tikslo pragyventi tik iš socialinių tinklų. Todėl nepriklauso ir jokiai influencerių agentūrai. Ji dirba ir modeliu, pristato keleto prekinių ženklų naujausias kolekcijas. Jūs neįsivaizduojate, kiek influenceriai patiria spaudimo ir kokie kartais apriboti yra savo pasirinkimuose, kai tenka paklusti reklamų užsakovų įnoriams, o tai yra vienintelis tavo pajamos, patikina pašnekovė. Aš nemanau, kad aš esu labai tiesą pasakius atpažįstama. Gal nesu, bet... Bet lietuviai santūrus ir neparodys. Lietuviai tikrai santūrus ir neparodys. Žinučio, aš nežinau, tiesą pasakius, aš bendrauju tik tai su žmonėm, kuriuos aš pažįstu. Aš vos spėju skirti dėmesį savo artimiem draugam, savo, sakau, žmonių ratui, kurie yra tikrai... mano gyvenime ir žinučių labai va toks keistas atsakymas, aš neįsivaizduoju, nes tikriausiai nepažįstamų žmonių žinutės krenta į kokius nors ten requestus ar kažkur, kurių aš šitoj vietoj nesu labai pareigingas influenceris ir neskaitau ir neatsakinėju į nu, taip yra, tiesiog į nepažįstamų žmonių kažkokias tai žinutės. Žodžiu, žaviam nepažįstamam pakviesti tave kavos yra neįmanoma. Aš manau, kad viskas yra gyvenime šiaip įmanoma, bet socialiniuose tinkluose aš įsivaizduoju, kad ne. O kokių nors ten programėlių, kitų pažinčių niekada neturėjau ir aš labai tikiuosi, kad tikrai neteks. Manau, kad ir neturės. Čia ne tau šitas? Ne man šitas užsiėmimas ir ne, nežinau, ir ne mano būdai, ir ne mano pasaulėžiūrai ir pasaulėjautai ir aš nemanau, kad aš turėsiu tokį poreikį. Ir šiaip galbūt, kai esi daug metų viešumoj, turi tokį, na kaip čia sakyt, filtrą, atstumą truputėlį su žmonėm, ar ne, kad, na, daugiau reikia laiko galbūt pasitikėti. Jo, yra šitas niuansas, kad tu turi daugiau laiko pasitikėti, nes tu niekada nežinai, jeigu atsiranda žmonių kažkur tai iš šalies, kurių tu nepažįsti, kodėl su tavim pradeda bendrauti. Bet aš manau, kaip ir visiems, nu, nežinau, ar būna, kad tu pasitiki ten, vat, pirmas 3 sekundes, jau gal yra žmonių tokio atlapaširdžio, bet man tikrai reikia laiko. Tai jo, ir plus irgi gal toks yra skirtumas, kad dar šiais laikais ir tas mūsų sociumas toksai moteris turi labiau saugotis lygiai taip pat tų kažkokių, nežinau, neaiškių, nežinomų pažinčių ar dar kažko, tai negu vyrai, vyram gal drąsiau. Šiuolaikinės moteris dažnai kelia klausimą, ar tikrai gimus vaikams būtent moteris turi aukoti savo ambicijas. Veronika Regis. Šių klausimų savo niekada nekėlė. Čia yra tų pirmų, nežinau, metų tie fiziologiniai klausimai, tas vaiko prieraišumas, nes gimdyti vyrai kol kas neišmoko. Kaip be būtų gaila. Kaip be būtų gaila. Bet nu, yra kaip yra tikriausiai, žinai, ir kaip turi būti. Tai aš tikrai nemanau ir nesu šalininkė to, kad būtinai čia kažkaip tai moteris vat, privalo, o vyrai tikrai jau neturi. Yra tokių vyrų, aš manau, kurie turi ant tiek tuos tėviškus stiprius instinktus, kad kai kurios moteris tikriausiai galėtų pavydėti. Tai puiku, aš manau, nuostabu. Bet mano manimu yra svarbu, kad jeigu jau tu pasireišti savanoriškai turėti vaikų, tai kažkuris tai iš tėvų savanoriškai turėtų jiems ir skirti tą prioritetą, tą laiką. O nes kitaip, nežinau, nu, niekame tu nieko gero nepasieksi. Bet kad nieks nieko neprivalo, tai jeigu nei tu neturi laiko, nei tu neturi laiko ir noro, tai that's okay daugeliu žmonių neturėti vaikų ir tai nėra nieko blogo. Sakau, žiūrint globaliau, žmonių populiacija, mūsų yra šitam žemės rutuliui per daug. Tai nieko baisaus, jeigu kas nors negimdys tų vaikų. Ar įsivaizduoji save dar kartą ištekant?
Ar įsivaizduoju, tai jo, kodėl ne? Neturiu visiškai nieko prieš santuoką, negaliu pasakyti nieko blogo apie šį konceptą. Ir meilė tikrai nenusivylė. Ne, ne, tikrai ne. Oi, ne. Meilė tikrai nenusivyliau. Aš visą laiką sakiau ir mano irgi vieni iš tų, kaip sakyt, mėgstamiausių pasakymų. Man atrodo, kad meilė išgelbės pasaulį. Man atrodo, kad meilė iš vis yra žmogaus kaip būtybės identiteto, ta tokia top savybė. Ir kad jos reikia tikrai nepamesti, nes tai yra šiaip toks gyvenimo variklis ir šiauri gražus dalykas. Ir nors Veronika viešumoje ar duodama interviu gal kada ir atrodo gana griežta bei kategoriška, ji pati sako seniai supratusi, kad kuo ji labiau atsipalaidavusi, tuo ramesni yra ir aplinkiniai. Ar tu esi reikli mama savo vaikams? Aš manau, kad pakankamai. Nes man atrodo, kad vaikai turėtų išmokti būti atsakingi, pareigingi ir gal labiausiai jausti save ir aplinką ir save aplinkoje. Tai aš nežinau, kiek čia yra reiklumas, bet aš tokį standartą kelčiau savo auklėjimui. Kitaip sakant, esi sakiusi, kad tavo vaikai, jeigu reikia, moka ir pakentėti, ir palaukti, net jeigu reikia filmuoti kažkokį video, reklamą, ar ne? Tai čia labiau taip pastebi, pažymi, pasako aplinkiniai žmonės, tai vertinant vertinimus, tai taip, tikrai moka, žino, supranta, kam, kodėl, kaip su jais tiesiog supranta, gal jie tiesiog, žinai, yra pakankamai sąmoningi, kad suprasti, kas po to, kodėl reikia. Bet vis tiek čia yra tavo įdirbis. Taip, čia yra darbas. Bet smagu, kai matai, va, rezultatą, ne? Labai smagu, taip. Kantrybė, mokėjimas palaukti. Šie epitetai su mažais vaikais nelabai siejasi. Tačiau būtent taip Montvidų vaikus apibūdina aplinkiniai. Ar tau nėra sunku būti tokiai perfekcionistiškai savo pačiai, savo išvaizdai ir savo kaip mamai? Nu, man atrodo, kad tu tokia daug labai iš savęs reikalaujanti. Ar taip ir yra? Kartais daug žinoko, kartais sakau, aš moku iš tikrųjų ir atsipalaiduoti ir paleisti viską va taip tiesiog. Kaip sakyti, tobulai palaidai ir gali daryti kas ką nori. Lygiai taip pat ta mama, motinystė, tas perfekcionizmas yra mano tokio tipo, kad man padeda suprasti, kad vaikai yra taip pat lygiai atskiri žmonės, atskiros būtybės nuo manęs nepriklausančios. Jie gyvena savo gyvenimus, jie turi savo nuomonę, jie turi savo kelią. Aurimas Mockus šiaip jau gyvenime turėtų būti atsakingas šeimos vyras, kuris rūpinasi vaikais ir prižiūri šeimos verslus. Bet vietoj to, jis ruošiasi netrukus leistis į bent 8 mėnesius truksančią kelionę per ramų į vandenyną ir vienas pats irklais įveikti 1000 kilometrų. Man tai labai knieti Aurimo žmonos paklausti, kaip ji reaguoja, kas kart išgirdusi vis naują savo vyro beprotišką sumanimą. Klaipėdietis Aurimas Mockus šiltą rudenišką savaitgalį ramiai leidžia Vilniuje kartu su žmona Sonata. Tai duoklė su toktiniai, nes jau visai netrukus ji savo vyro nematys kone metus. Pernai Aurimas Valujevičius irklinę valtimi perplaukė Atlanto vandenyną. Per 120 dienų kaunietis be jokios palydos nuo Ispanijos iki Majamio įveikė 8743 kilometrus. O štai Aurimas Mockus nusprendė pasiryžti įveikti dar didesnį atstumą, net 12 tūkstančių kilometrų, bei perplaukti ramų į vandenyną. Ar šiaip jūs gyvenime esat toks praktiškas, pragmatiškas žmogus ir čia tas iššūkis jūsų toksai beprotiškas, ar iš tikrųjų tas jūsų visas gyvenimas yra toks beprotiškas ir jūs taip neskaičiuojat, čia apsimoka, neapsimoka? Ne, visada turiu paskaičiuoti, bet kai gavau klausimą,
ar tu esi durnas ar drasus. Tai iš tikrųjų sąžininkai net nesugebėjau atsakyti. Sakau, šiuo atveju dar nežinau, kada grįšiu, papasakosiu. Nes na, jeigu nepavyks, tai turbūt ir negrįšiu, tai reiškia, būsiu durnas. Nu, daugeliu, bent jau ypač tiems heiteriams, ne, kurie ten jaus malonumą kažkokį šai parašyti komentarę. O jeigu grįšiu, galbūt sakys drasus. Nu, nežinau, siauras toksai, labai siaura riba. Tokio maršruto nuo Kalifornijos iki Australijos be jokių sustojimų dar nėra įveikęs niekas. Vos 5-6 žmonės yra įveikę šį atstumą su sustojimais. Aurimas patikina, nemažai kelio jis nuo artimiausių krantų bus nutolęs net po kelis tūkstančius kilometrų. O ką atsakytumėt tiems, kurie sako, tai kaip galima šitaip neatsakingai? Tris vaikus turint šeimą ir... leisti savo tokius, nu, iš tikrųjų, nutrūktgalviškai iššūkį, kuris yra nu, tikrai labai pavojingas. Aš visada į tą klausimą noriu klausimą užduoti. Tai ta prasme, o tai kas tada yra gyvenimas? Ar gyvenimas yra sėdėjimas lovoje, skaitimas kitų žmonių sėkmės ir džiaugtis kitais, ne, bet pačiam nedaryti ir va, sugalvoti kokį kvailą komentarą parašyti už jį? Ar gyventi už jį svetimą gyvenimą? Tai bet, čia, manau, jūs, bet jūs suprantat, kad tikimybė žūti nu, labai daug kartų padidėja šio kelionėje, negu šiaip gatvę vaikščiant ir viskas, visa atsakomybė jūsų žmonai tada lieka. Gyvenime esu daręs dalykų, kurie buvo daug pavojingesni negu atplaukimas per Amazonę. Pavyzdžiui? Nu, tas pats lankymasis karo zonose, kur vyksta karas. Kur realiai kariauja dvi pusės ir vienas kitą bando nužudyti. Karo zonoje buvo Kalnų Karabache, kada vyko karas. Ir ta pati Ukraina, Ukrainoje virš 10 kartų irgi buvo nuo karo pradžios. Tai dabar save galbūt kaltinu, kad atiduodu viską projektui, tikrai nebelieka laiko nei paramos rinkti, nieko. Mockai turi savo šeimos verslą. Tai privatus darželiai. Aurimas džiaugiasi, kad jiems pavyko sukurti pastovų pajamų šaltinį, leidžiantį neturėti rutinos. Tiesa, kai jis keliauja, žmonai vis dėlto tenka spręsti nemažai kasdien iškylančių klausimų. Tiem skeptikam jūs turite ką atsakyti, kurie sako, aičiai, valkiojasi po pasaulį, tokie balkatėlės ir panašiai. Atsiranda jūs tokių... turite ir šeimą, ir namus, ir verslą. Žinoma, atsiranda tokių visada ir šiai dienai tie, kas stebi net vlogus, ten visada vlogo pradžioje yra pasiūlymas plaukti kartu. Ir jie čia galvoja, čia kažkoks tai kapeikinėjimas, tu čia pastovi tų pinigų, prašai, čia kažkam atidirbinėjai. Nu ne, vloginimas tai yra, tiesiog aš turiu dar pasiūlymą tau, už simbolinį mokestį atsidurti ant valties galo, ką jis įsivaizduoja, kad 100 eurų mano ekspedicija gali padengti. Nu, aš galiu pažiūrėti į veidą ir nusišypsuoti, nu, jūs nejokaukit. Tokios ekspedicijos 6-ženklės sumas kainuoja. Tai... O beje, kiek kainuoja vat, visa tokia kelionė? Esu jau minėjęs, kad tai gerokai per 200 tūkstančių perlipa. Nu, kad ar galima pigiau padaryti? Žinoma, galima. Aš net girdėjau, kažkas per Atlantą plaukė su 10 eurų dienos biudžetu, to prasme, maisto tiek turėjo užsipirkęs. Nu, bet kai kuriems užtenka gal tik tai skruopų, tai žmogui tikrai nedaug reikia, bet jeigu tu nori komfortiškai, jeigu tu nori gerai, jeigu tu nori gauti ir vitaminų ir kažko, nu tikrai 10 eurų neužtenka. Reikia papildų, reikia gero maisto, reikia ne tik kruopas valgyti. Sonata prisimena, kaip per vieną savo kelionę motociklu Aurimas nespėjo į jų vaikelio gimdymą. Kad ir kaip skubėtų, į ligoninę atvyko šiek tiek pavėlavęs. Sonata neslepia, jos jausmų amplitudė savo vyrui didžiulė. Kartais juo labai didžiuojosi, o kartais noriu rimtai trinktelti, juokdamasi sako pašnekovė. Bet jūs niekada nebuvot, nežinau, trenkus kumščiu per stalą ir viskas, arba šitos visos beprotiškos idėjos, arba aš. Ne, yra daug baisiau matyti jį nerandantį vietos ir vat, aš, kai aš jį matau gulinti ant lovas ir žiūrint į lubas, tai yra, aš tada jau klausiu, tau nereikia tikrai niekur važiuoti kažkur, nenori kažkur važiuoti. O aš jaučiuos pasaulį gelbėdamas tada. Jam reikia didelių žygdarbių ir ten namuose kažką ar paprašy darbe padaryti, tai man paprašiau, aš pati susitvarkau greičiau negu... Jam reikia va, gelbėt pasaulį. Žodžiu, lemputę keičiat pati namuose. Dažniausiai.
Klaipėdiečio tėvai – verslininkai, mama – tautodailininkė. Tad jis patikina visą vaikystę praleidęs dirbtuvėse. O ir pats, būdamas vos trečiokas, tapo bene jauniausių Lietuvoje tautodailės meistrų ir mokėjo pats padaryti gintarinius karolius. Lietuviškumas man yra įskiepytas nuo gimimo. Rodydamas įvairias tatuiruotes su Lietuvos simbolika, sako vyras, nepatikėsite, bet aš nuo 3 metukų Klaipėdoj vienas važinėjau autobusu. Apie savo neramę sielą ir nuotykių troškimą pasakoja Aurimas. Pašnekovas sako, kad kelionės kaip magnetas jį traukia nuo pat gimimo. Tiesa, pirmą kartą į Vilnių jis atvyko gal tik 10, tačiau geografijos ir istorijos vadovėliuose esančias žinias mokėjo mintinai. Keliautojų šiaip mėgstu klausti, tai nuo ko jūs bėgat? Nu, geras klausimas, nesu tokio niekad sulaukęs. Aš turbūt nuo tos kasdieninės rutinos, nuo to nuobodaus gyvenimo nebent. Kai grįžti vis tiek, kaip bebūtų, tu vėl pasineri į rutiną. Tas namai, televizorius. Jau patinka gyvenimo skonis. Tai faktas. Man patinka patirti kažką naujo ir patinka tas jausmas, kada išvyksti iš namų ir laukti, kada tu juos grįši. Tai tas jausmas yra labai geras, kada tu grįžti, kada savo pažadus pradedi kažkokius tai duoti, kad nu va, dabar viskas grįšiu, kada čia bent jau su šeima daugiau laiko skirsiu kažką, atrodo. Nu ir iš tikrųjų tai vyksta, nu, kad tu tam kažkiek laiko. Bet šeima jums niekada nebuvo paprikaištausi, ir vaikai faktas buvo, būna. Faktas, žmona, ir nu, vėl kelionė. Ne, dėl kelionės ne, bet ta prasme dėl to tokio galbūt savanaudiškumo, kad nu, aš kada ruošiuosi kažkokiam projektui, aš nebematau, kas vyksta aplink mane, aš esu visą fokusą atidavęs į tai. Tai kaip ir sako, tau šeimoj gali liustra tau ant galvos kristi, tu net nepasižiūrėsi, neatsisuksi į tą pusę. Bet po jeigu, savo laivą. Bet ne, bet jeigu kažkas svetimas paskambins naktį ir sakys, man reikia pagalbos, tu išlėksi. Tai nu, toks esu žmogus iš tikrųjų. Tačiau Aurimo gyvenimas paženklintas skaudžiomis netektėmis. Gana jaunas neteko tėvo, o vėliau mirė ir jo jaunėlis brolis. Čia jau buvo gyvenimo pasirinkimas, kuris, sakykime, įdavėdė iki to, kas nutiko. Tai niekam. Pamokė ką nors jūs iš tą istoriją? Manęs tai ne, bet jisai sumokėjo didžiausią kainą. Jisai, ta prasme, paragavo, bet jam ten daug rimtesnį dalyką jį ten, ta prasme, palėtė. Tai ypač patėvuko. Jo, jeigu taip atvirai kalbant, narkotikai. Ir bandėm kažkaip traukti. Ir vienolyną buvom nu, išvežę, ir ką, bet to laiko turbūt per mažai, nu, jie moka laukti. Tai narkotikai jų geriau net nepabandyti. Žodžiu, tie narkotikai iki pat mirties brolį davedė. Taip, jisai gavo kažkokią tai elę. Bandėm tą vadinamą tą torpedą siūti, taip nutiko, kad perdozavo, žodžiu, buvo. Kažkoks neperdozavimas ten buvo kažkas, kažkokia partija bloga. Ką reiškia būti priklausomam, Aurimas matė iš labai arti. Tai tik dar labiau sustiprino jo norą gyventi sveikai ir sportuoti. Be to, geras fizinis pasirengimas juk tiesiog būtinas ir jo ekstremalioms kelionėms. Kaip pas mūsų salė džiudžitsu sako, sustosi, mirsi. Turi visada judėti, kad išgyventi kovo. Tai valygiai taip pat ir gyvenime. Tu turi visada judėti, kad būtų, nu, kad tik nesustotum, nes jeigu sustosi tave iš karto, aš turbūt tikrai jau galiu drąsiai pasakyti, ar taip nesinori liežuvis neapsirčia tokiam amžiui, kuriam nu, geriau nesustoti, tu turi judėti, turi tonusą palaikyti visada. Aurimas sako, esantis tikras klaipėdietis, o tai reiškia tas, kuris ir visą vasarą gali prie jūros nenueiti. Tad jį kelionėse domina ne tik vanduo. Aurimas jau yra įveikęs įspūdingų maršrutų. Pavyzdžiui, kartu su žurnalistu Rimu Bružu keliavo motociklais į Indiją. O ši ekspedicija nuo Baltijos iki Bengalijos sulaukė išties daug dėmesio Lietuvoje. Noriu įrodyti va, ypač tiems skeptikams, komentatoriams, didiesiems, kurie čia mane jau laidoja arba ten, kurie ten vos nelažinasi, kad čia jisai nepraplauks. Nu, kad jūs esat neteisus. Tai yra gyvenime ne kartą tekę tildyti tokius skeptikus ir kažkas netikėjo, kad su savos gamybos lopšiu prikabintų prie motociklo dviesiai įmanoma iki Indijos davažiuoti atstumą. Net žmonės, kurie motociklais važinėjo, kai kurie netikėjo, kad tai bus įmanoma. Nu, nuvažiavom, rodėm, kad įmanoma. Spalio pirmosiomis dienomis Aurimas atskris į Los Andželą ir lauks savo laivo.
Su juo keliaus visa šeima. Taip pat atvyks palaikyti visą vietos lietuvių bendruomenę. O tada jau beliks sulaukti palankaus vėjo sklandžiam startui. Sonata, kaip reagavot, kai pirmą kartą išgirdot šitą beprotišką idėją? Čia netgi toksai, mes irgi vieną rytą gulim ir jis taip sako, o tu mane palaikytum, jeigu aš plaukčiau per ramą į vandenyną? Aš tai iš karto toksai, ne, ir miegu toliau. Tai čia buvo tokia pirma reakcija. Klastingos medūzos ir išties pavojingi baltieji rykliai. Tokiems iššūkiams Aurimas privalo pasiruošti, planuodamas šią kelionę. Niekas iš Kalifornijos plaukęs nėra, tai prasme non-stop. Su sustojimais yra, va, pernai kaip tik vienas finišavo, bičias 20 metais buvo išplaukęs, dalį praplaukė iki Havajų ir paskui 23-ais išplaukė iš Havajų iki Australijos. Aurimas sako atvirai apie tai, kad tokio milžiniško atstumo per ramų į vandenyną gali ir neįveikti, jis net negalvoja. Dabar bus didelis žiniasklaidos dėmesys. Visiškai nesvarbu. Visi jūs seks. Ir, pavyzdžiui, jeigu nepavyksta, yra trauma, dar kažkas. Nu, tai apmaudu faktas. Tai kaip žmogu tai gali paveikti, nu, normalu. Bet ruošitės ir tam variantui, kad nesiruošiu, nes tie, kas žino mane, tai aš nežinau, kas man turėtų nutikti, kad aš jau paspaušiu tą vadimą apirpsos mygtuką. Tai aš pats neįsivaizduoju. Net mama čia paskutiniu metu mane irgi taip prašė vos nepažadą ištempti iš manęs, norėjo, kad nu, tu pažadėk man, kad jeigu tikrai bus sunku, kažkas neįmanoma, kad nu, tu tikrai nerizikuosi. Nu, žinant save, aš nežinau. Nu, sakau, mažiau pergyvenk dėl tų dalykų. Aš nesavižudis. Ta prasme, jeigu reikės, aš jį tikrai paspausiu, bet sąžiningai neįsivaizduoju, kas turėtų nutikti. Gal galūnės netekti kokios, gal dar kažko. Iš tikrųjų kažkokia trauma, tarkim, ir kad jūs nebegalėtumėt. Nu, aš manau, kad nu, taip nu, gali visko valtis, jinai nestabili, pastoviai bangos. Nu, tie, kas supranta, kas yra ramusis vandenynas, tai su pavadinimu jis nieko bendro neturi. Tai ją einant, aš juk sveriu irgi gerokai virš 100, tai būna ir koja niksteli ir dar ką, ir tu gali tiesiog nu, ir susilaužyti galūnį ir nu, labai labai ramiai. Čia jau šneku, kad tiesiog paprastai judant, aš jau nešneku, kas gali nutikti ir vandenyje, ir tu kiti pavojai slypi tenais, tai tos pačios audros, nu, tu gali kažko netekti, gali, kaip pavyzdys, elektronika, atsakyti dar kas, bet viskam tam dalykui yra draudimai. Tai jeigu tu jau galvoji, kad kažko gali netekti, turi kažką galvoti, ko aš dubliuosiu tą. Jeigu neteksiu pagrindinio ryšio, ar turėsiu kažkokį alternatyvų ryšį. Bet jūs visada būsit pasiekiamas? Manau, kad taip. Tik tais gal ne visada, kaip kiti įsivaizduoja, kad čia aš jiems paskambinsiu, arba aš jiems čia pasuksiu, čia mane, nu, pamatysiu jį. Ne. Jeigu Starlinkas veiks gerai, tikiuosi, kad tai bus. Aurimas patikina, kad turės net kelis prietaisus, kuriais kritiniu momentu bus galima išsikviesti pagalbą. Tik per kiek laiko jį atvyktų ir kaip sektųsi Ramiojo vandenyno platybėse rasti jo valtį, lieka neaišku. Antrą kartą nenorėčiau pajūti. Kas čia triuksmauja pas jumis, ką? Kitas galvoja, kam jisai čia savo metuose draskosi, jau turi šeimą, laisėdyvo savo, ne, tenais ten laimingas. Bet tai ir yra mano laimė. Tai ir yra va, kelionės, iššūkiai, man yra laimė, mano gyvenimo. O ar nemanat, kad šeima truputėlį nu, kaip nukenčia? Kai Žinoma, nukenčia. Esu tai kartojęs, kad aš turiu tikrai nuostabią žmoną, kuri ir yra turbūt šeimos galva, jeigu atvirai kalbant. Jinai sugebėtų be manęs nesunkiai išgyventi. Aš tą tikrai žinau. Ar aš be jos išgyvenčiau? Va, čia va, tikrai didelis klausimas. Aurimas iki šiol patikina nieko bendra su irklavimu neturėjęs. Tad teko įdėti nemažai pastangų ir su geriausiais treneriais praleisti šiek tiek laiko jūroje. Beje, mūsų nuostabai Aurimas patikino, kad geram irklavimui stipriausius turi būti kojos. Iš jų ateina visa reikalinga jėga. O ir šiaip, irkluojant, dirba visas kūnas. Kas brangiausiai kainavo? Pats valties korpusas turbūt brangiausias, jeigu taip žiūrėti. Kiek tas laivas vat, nu, jisai atvėjo? Starto metu, paruoštas, ta prasme, išplaukimui, aš kažkur skaičiuoju, turbūt neskaičiuojant savo darbo indėlio, apie 120 tūkstančių gal valtis aš tik pataisysiu. Mhm. Nes laivas turi variklį, ten turi tik irklus valtis. Tai nu ir čia ganėtinai, manau, tokiai valčiai, va, tokio tipo
tiek sudėta įrangos, tiek paraštai, manau, kad čia yra ganėtinai gera suma. Aš net įsivaizduoju, kad aš tikrai grįžęs turėčiau net panašiai tokią sumą galėčiau už ją tikėtis net atgauti. Aurimas šipsodamasis patikina, jo žmonai už didžiulę kantrybę ir atsidavimą šeimai, iš tiesų tai reiktų pastatyti paminklą. Aš visus jo tos tokius iššūkius priimu pradžiai neigiamai. Nu, man pakankamai sunki buvo į tą Indiją, kai jie išvažiavo su motociklu. Man tokia irgi buvo kažkaip, galbūt po šitos kelionės aš pradėjau nebebijoti jo kelionių. Ir paskui po šitos aš pradėjau nebebijoti kažkaip, sako, į Karabachą kažkur skrindu, ten karas, nu, į Ukrainą važiuosiu, nu, ir kažkaip dabar jau to tokia reakcija, tai tokia būna, nu, ir viskas vyksta toliau. Bet Sonata, taip išeina, kad visa būtis, vaikai, paaugliai su savo emocijom ir reikalais, tai viskas ant jūsų pečių, namai, ūkis, augintiniai, dabar viskas. Praktiškai aš viską tam susitvarkau, jisai galvoja savo projektus, tai man tai nėra, man tai nieko naujo, tai dėl to, kad jisai yra nėra, tai darbai nesustoja ir niekas kažkaip labai stipriai nepasikeitė. Sonata atrodo visiška Aurimo priešingybė, rami, racionali, viską apgalvojanti, tačiau ir ji netaip seniai pradėjo leistis į keliones su Aurimu. Sako, jau galinti papasakoti, koks jausmas, kaip pavyzdžiui, įkanda skorpionas. Aš manau, Tanzanija buvo turbūt tokia įdomiausia, ekstremaliausia, ką mes šiemet patyrėm. Tai nes gyvenom ir lankėmės pas gentis, pas laukinius, sakykime, bušmenus ir matėm tas gentis. Nu tai va, tai tą tokį gyvenimą, kai tu iš arti pamatai, kad žmonės iš tikrųjų iš to gyvena ir netikit pas mus tvarkingai lėkštiesia patiekta viskas, ane, ne taip pačiai parduotuvėse, ko aš taip pasilgsiu po tų visų kelionių, atrodo, jos tokios, nu, šalis nėra labai tokios kažkokios visiškai atsilikusios, bet labiausiai pasilgsiu to kokybiško maisto, švaros tokios, nu, vat, ir sakau, grįžti ir galvoju, vau, ir daržovės gali valgyti, plautas, neplautas. Ar jums negaila didelės dalies savo šeimos pinigų išleisti kelionių? Žinot, moteris mėgsta namus ten puošti, puoselėti. Mes tokie apskritai, aš tai apskritai nedaiktų, man nereikia iš vis daiktų, aš labai pykstu, kai jis įtempia visokius daiktus namo. Tai tiesiog mes labai gyvenam, aš sakau, kiti žmonės prarūko, prageria tos pinigus, mes tiesiog jos prakeliaujam. Ir visiškai negaila, nes, nu, ką tu nusipirki kažkokį daiktą, pasikabinai spintą, ar ne, ir... Kaimynui parodai. Tikrai, mūsų šeima ne apie tai yra, mūsų šeima, va, sakau, toksai, va, tie patyrimai, aš pati džiaugiuos, kad išdrysiu, va, kažkokias keliones, nes man visą laiką atrodė, kad be manęs sugrūs namai darbas, jeigu aš išvažiuosiu, tai dabar kažkaip pažiūrėjau, kad visai nesugrūva. Net ir porą mėnesių išvažiavusiu. Nieko, nu, tokia nuotolinis tas darbas įsivyksta, va, pilni barai, pažiūrėkite, taškos pinigais, tiesiog kitose vietose. Tai tikrai mums kelionės iš to ir gaunas. Šiandien tiek. Ačiū už jūsų brangų laiką. Susitiksime po savaitės. Iki.